Mindaugai, nervingos rungtynės gavosi. Prieš važiuojant jau čia žinojom, kad lengva nebus Utenoj. Čia niekada nebūna lengva žaisti. Turėjom tokį planelį, gal pradžioje jisai mum nesigavo, bet paskui atsistojo viskas į savo vietas. Truputį susikupėm, pataikėm tolimų metimų ir turim rezultatą. Kas buvo svarbiausia, kad kaip pavyko pergalvoti? Jų komanda pakankamai komunikabili ir meta daug tritaškių. Visi gali mesti. Tai viena tokių iš užduočių buvo neleisti jiems išsimėti, susirinkti kamuolius ir gynybą. Kaip manai, kiek įtakos turėjo tai, kad Dainius Adomaitis gerai pažįsta Lietuvos rytą? Aš manau, kad daugelis trenerių, kurie dirba Lietuvoje ir yra Lietuvėje, daugiau mažiau žino visus žaidėjus. Taip kad čia kažką labai nustebinti ar kažkokių ten specialių užduočių, nemanau, kad galima prigalvoti. Vieną kitą gal kažką ir turėjo, man. Tvarkaraštis toks, kad žaidžiat kas antrą dieną, kaip jaučiatės? Kol kas savijauta nebloga, aišku, tos varžybos ir dasideda tas, kad visas žaidėm išvykoj. Tai, bet to nuovargio nemanau, kad labai daug yra. Kaip matot, vyrai kol kas nemiršta, kitų traumų nėra, einam toliau.